Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakenman Travel. Sveiki, žvėjai. Naujas rytas, naujos idėjos. Seniai jau gaudžiau mikromasalais. Šiaip pastaruoju laiku mano žvejybose mikromasalas jau buvo įgavęs, na, šiek tiek kitokią formą. Ir tie mikromasalai išaugo nuo visiškai mikromasalų, netgi ketvirtukus jau pradėjau, ketvirtą dydį. Jeigu plonas kirmino tipo twisteris, tai vadindavau mikromasalu. Na ir šiandieną noriu prisiminti savo pačią mėgstamiausią, na ir gal ir pradėjau nuo to gaudyti mikromasalais, tikrą mikromasalinę žūklę. Kai gaudysiu visiškai plonais valais, mažais galvakabliais, kulverstukais, na praktiškai avižomis. Gramas, pusantro gramo iki trijų maksimum, manau, gramų, nu, gal reiks penkių kur, nežinau, jeigu surašiu ešerių kur nors giliau duobėje. Ir išbandysiu patį ploniausią valą, kokį man teko matyti. Jį kaip tik susukinėju dabar. Įspūdingi diametrai. 0,15. Tai čia yra japoniško diametro. Jeigu aš mikromasalais gaudydavau Don Pepe 0,4, gal čia kažkur tai turiu, ne. Neturiu, nu, po to vėliau parodysiu. Tai čia yra 0,15. Jau man tas būdavo labai super plonas ir aš įsivaizduokite, ant jo viršaus susirišau, susisukau 150 metrų. Dar galėčiau 150 susisukti. Laiko kilogramą 200 gramų. Vos aš jį matau. Vos, vos, visiškai matosi. Plonytis, nežinau, iš tikrųjų nebandžiau. Ir man šitam, jeigu taip galima pavadinti, iškrypimui, ką šiandieną čia darysiu, matau, bus kaip tik visur kabinasi, kaip limpa. Kaip čia man su juo šiandien teks tvarkytis dar per tokį vėjuką. Čia tikrai mesniai vietoj. Išleidau inkarą, tai ramiau, o šiaip tai vėjukas 4 metrai. Na, bet nėra pats toks galingiausias, dėl to nusprendžiau tą valą išmėginti ploną. Mažytės, avižytės, nevyžytės, mažyčius galvakablius ir kulverstukus. Ir pabandyti pagauti įvairią žuvį gaudysiu. Nuo ešerių, lydekų, nežinau, kas užkips ant mikromasalų, tas ir yra nuostabiausia, kimba visa žuvis. Nesvarbu kokia. Nuo kilbuko iki šamo. Tai tikiuosi, šiandieną mane nustebins žuvų įvairovė šita žuklė. Pradedu, ryšuosi fluorokarboną. Net galvoju, ryštis, nesiryšt, na, gal užsiryšiu, kad visiškai nebūtų prie ko prisikabinti. Net nežinau, kokį fluorokarboną ryšti tokiam valui. Tai kažkur pasidėjau. Aš fluorokarboną. Taip, ačiū. Na, pradžiai, nežinau. 0,17 užsiryšiu. Norėtųsi apskritai vienetuką ryštis. Pažiūrėsiu, kas čia tokio. Kažkaip tai jisai daug storesnis. Po to gal visai net neryšiu. Ai, kol kas užsirišu, po to paeksperimentuosiu. Neryšiu visai. Na, pradėsiu nuo vėjas. Kiek čia metrų? 6 metrai. Kažkokia gyvastį rodo. Gal nuo 2 gramų. Turiu 2 meškeris. Vieną dabar pasiėmiau, ryšuosiu su šitu valu tiktuką. SRAM UTR. Na, o kitas bus Ice Cube'as, monolitinė viršūnė. Bijau stipriai tempt, kad nenutraukčiau.
Ir labai bus man smalsu pasižiūrėti. Aš prieš tai mikromasalais, net nano džigą, taip gaudžiau su 0,4 Don Pepe Goseno. Valu, viskas ok, ten tai galima ir kašalotą ištraukti. O kaip Sunline'as elgsis? Du kart plonesnis, dar daugiau nei du kart plonesnis. Tik pats Dievas žino. Ir šia ežero žuvis. Po kažkiek tai laiko galėsiu pakomentuoti, kokia savijauta gaudant plonesniu nei plaukas valu. Eisis kol kas, tai nieko nesuprantu, kas čia vyksta. Kol kas niekas, kaip matau, nevyksta daug. Hei, to valo nesugaudau. Pirmas pasirašė karšiukas, ne plakis, žvairakis, o karšiukas. Ir, na, jo didinybė kirmėliukas. Ešerys. Bet toks kibimas, taip dėjo per ranką, net matėjau, iš nėra. Iki alkūnės. Jo didelybė karšis. Galvoju, reikia mastą priderinti prie valo spalvos. Jeigu toks šiandien rožinis visas gražus, tai va, derinys atnešė rezultatą. Oi, oi, oi. Bet tai spalva masalo, tai neduok tu dieve, kaip sakoma. Štai. Va. Ir ką?
jisai jame pamatė. Dievas žino. Iš kiek čia metrų gylio, iš 4,5 metro. Rodo pulkus žuvies, reikia paplaukyti, pasieškoti. Labai geras, beje, paieškos, jeigu nežinomas vandens telkinys, ar nežinote, kur jie stovi karšiai, arba kita balta žuvis ir norite jų pagaudyti spiningų, papramogauti, tai geriausia yra ieškoti vietinių išmestų bambalių. Reiškia, jis yra žymeklis, kur yra jaukinama žuvis, ir jis ten laikosi dažniausiai. Tai vat, nieko čia mes naujo neišradome, paplaukiau aplink vienoj vietoj. Na, tenais prie vieno bambalio tuščia buvo, gal senas užsimarinavęs, netaip dažnai lankomas. Antroje vietoje truputėlį parodė, vieną nedidelį pagauna, trečioje vietoje rodo krūvą žuvies, bet čia aukšlių labai daug. Pa. Kažkas įdomesnio. Nu, čia ir yra grožis iš to žuklės, kad nežinai kas. Na, greičiausiai karšis, nes echolotas krūva. O, rodo jų, bet labai juda įdomiai. Na, ką, stambesnė žuvis, stambesnis masalas, teko reinsą užsidėti, padėti į šoną mažuosius visokius tai vabaliukus, tiesiog tvisteriukas reinso, pavaliojamas per dugną ir štai karšis, tamsus jau, gražus, nu ir masyvus, opa! Ramas 4,5 gramo UTR'as, o dabar pasiimsiu aiskiubą iki 5 gramų. Ten ir valas storesnis. Ir masalą pastambinsiu, pažiūrėsiu, kokio lygio galima čia tą taikę žuvį gaudyti. Nes, kaip supratau, čia šerių nėra. Kol kas skimba balta žuvis, tai ties balta žuvim susikoncentruoju. Na, vėliau tikrai piktybiškai bėgsiu iš balto žuvies susitelkimo vietų ir bandysiu paieškoti šerių, o dabar kol karšiukai kimba, tikrai labai smagu tokius iki kilogramą traukti ant mikro masalo. Fantastika. Na, kiek atsimenu savo paskutinį laidoje karšių žuklyje ant oranžinių pelečių gaudžiau karšius, gal šitame žere ant oranžavo, kas nors irgi susigundys. Kaip tai tikėjimas vidutinis, bet kai žuvies yra, gal vis tiek pasirašys. Na, taip ploni valai papsisuka visur. Šiek tiek mane erzina šitas visas reikalas. O, liuks. Na, 3 gramai. Kulverstukas, toks kablys rimtesnis.
Čia aš jau po truputį ešerį ruošiuosi. Bet reikia pabandyti. Vienas metimas kontrolinis. Tik. Sėdi, nejuda. Va čia tai geras. Iš gylio. Ir kągi, ant morkytės. Kas jums čia pasidarė, ko jie čia tokius masalus didesnius nori. Opa. Ai, čia įrankis liaunesnis. Dėl to man taip dar atrodo, kad stambesnis. Gal. Tai va. Nereikalingas man tos dugninės, plūdinės. Kam? Atstojai savo, susiradai echolotus. Būri baltos žuvies. Išsitraukė į mikriką. Pokšt, keberiokšt. Pasigavai keletą karšiukų. Lydekaičią. Lydekaitę kokią, ešerių. Nu, žodžiu, mikromasalas yra įspūdingas reikalas. O, ir pasišiaušia kaip ir Nesiniai, gal čia neršia jie, ko čia dar kaip paneršiniai atrodo. Visi apsibraižia ir štai, žiūrėkit, galva. Ir matosi galva, va, pasišerpėtojusi labai keista tokiu metu. Kaip nerštos būtų nesiniai buvęs. Štai ir pieniai bėgo. O, labai keista. Gal kažkoks vienas užsisėdėjęs patinėlis, senbernis. Užkibo. Tokiu metu laiku. Liepos mėnesis. Keista kokiai čia skamba. Labai keista kokiai. Na, visko būna gamtoje. Gal dėl to piktas. Ir griebė štai tokią morkytę. Ir kažkaip tai man gaudyti tokiais nedideliais mikromasalais labiau patinka visgi su kulverstuku. Labiau animacija išeina. Judesiukai. Na, tikrai nesitikėjau aš ant šitos markytės pagaut, labiau jau šitą buvau pasiruošęs ešeriukui. Beje, prieš tai turėjau lydekaitės kibimą, čia negalvokit, kad tik pasikeičiau pirmų metimų, čia sega man čia tie karšiai. Kokiu 15 minučių pamėčiau, vieną lydekaitės kibimą greičiausiai turėjau, nes to palaikiau. Nu, arba jau ten ešerys. Gal čia belnė, žino, gal ir karšis, bet labiau į krento liniją mečiau. Į kalną, ten kur 2,5 metro, tai greičiausiai ten bus priešūnas koks nors. Na, o čia apsisukus į giliau, į 6,5 metro, į gilį, tai toj duobėj rodė karšių. Vėl kažkokį monstriuką pasikabinau. Na, šiandieną karšinė diena, reiktų traukti kokį plūdinę, dugninę, jeigu šitaip nerisint mikromasalų. Antras karčiokas. Ir vėl galva. Kaip ir neršta. Nu, labai keista. Apsidaužė tokie kažkokie tai su spaugais, kaip prieš nerštinį pienas bėga ir pas šitą, nesuprantu. Liepos mėnesį susisuko šaratukai. Karšim, gal dėl to čia gerai jie čia maunasi. Gal, o gal tiesiog mikromasalai veikia. Veikia ir galima pagauti tikrai, kaip matote, gražių egzempliorių. Gerai, su karšiais, manau, ir taikia žuvim šitą etapą šioje laidoje baigiame. Tebūnie, plėšrūnų paieška, tikrųjų plėšrūnų paieška, ešerių bei lydekaičių. Na, lydekaitė, nežinau, ar pavyks pagauti, bent jau informuosime tikrai, kiek kartų nukando. Na, ešeriai, keli vis tiek atguls. Surasim.
neapsikentėm iš tikrųjų su Algiu ir nusprendėme užsirišti pavadėlius, nes praradome 4 masalus, mikro masalus, na ir čia toksai ruoželis yra ežere, kad daugiau lydekaičių negu tų ešeriukų, na viens prie vieno praktiškai galima netai pasakyti. Tai pirmi kokie 8 kibimai, tai 4 nukandimai, tai užsirišom tokius pavadėlius. Yra specialiai mikromasalams skirti pavadėliai iš fleksonito, tokia medžiaga yra labai faina, kuri netaip garbanojasi ir pakankamai galima, jeigu ešerius gaudant ir kontrolinį turėt pavadėlį, tai kokias 4-5 lydekaitės ištraukti, na, ir jisai pakankamai neblogai elgiasi, dar nesusivinioja visiškai į baranką tokią. Štai vat, jisai 0,19 diametro, šiek tiek storesnis negu mano florikas, bet čia pasižiūrėjus dar čia taip klausimas net, gal florikas net čia ir storiau atrodo. Ir laiko 2,5 kg, na mano valas laiko 1,2 kg, tai pavadėlis tikrai nenutrūks. Na, naudojant sugrįžtėsinio tipo mikromasalinių kotų, pavyzdžiui, jeigu gaudyčiau su sramu 75 arba 70, tai jisai taip, jeigu gerai jau įsijautęs mostelsi, tai nukerti pavadėlį. Tai čia jisai skirtas neveltui tokiam liauniem įrankiam, mikromasalam. Ypatingai plonas ir aš galiu pasakyti, kad kiek daręs esu eksperimentų, tam tipo, ai, mato, žiūrys netaip kimba, pravedimas netoks. Lydekai tai čia visiškai da lampački, iki vienos vietos, iki lemputės, kaip sakoma. Na, o ešerys kimba irgi, ešeriai kimba be jokių problemų, naudojant jį, nenaudojant, tikrai didelio skirtumo tokiu, ypatingai vasaros metu, tai tikrai nepajausite, nes, nu, čia vanduo, tai nežinau, Kuršių mariose įtariu. Šiuo momentu nebuvau gaila, nežinau, jaučiu švaresnis, nes po tų liučių čianais, aš nežinau, ir šiaip tos ežeras nėra skaidrus, tai kakava visiška, taip kad ten, kad matytų kažką tas ešerys, gal kažkokio masalo pravedimai. Šiek tiek įtakoja, na, čia kiek yra dvi stovyklos, vieni sako įtakoja, kiti ne. Būna išskirtinais atvejais, kai labai tas ešerys kaprizingas, tai galima tada nenaudoti, bet kai šitoje vietoje, šitame ežere yra pakankamai didelė populiacija nedidelių lydekų, tai na, galima aišku nekreipti jas dėmesio, aukoti tuos masalus. Sveiki, gerbiamieji laivybos ir atvirų plotų mylėtojai. Šiandien mes esame mūsų Perle Nidos uoste ir pažvelgsime šiandien į kitą perlą, į super jachtą. Jachtos vadinami burniai laivai, tačiau kai laivas yra virš 24 metrų ir jo vidaus komponuoti, ir visos erdvės yra sukomponuotos kaip prabangioj viloje, ji dažniausiai vadinome super jachtą, kaip reprezentuojantį verslo klasės laivą prabangiems ir geriems pokyliams arba išvykoms ant vandens. Taigi Leopard 25 laivas ir pažvelkime, koksai jisai yra viduje. Ir ką slepia šitos grakščios ir dailios išorės linijos. Eime! Taigi, štai pažvelkite į šios super jachtos galinį denį, kokpitą, kur yra išdėstyta erdvė jūsų buvimui lauke. Atviram vėjyje, tai yra aplinkui apeinamas stalas, kur gali būti sudėtas švediškos vaišės ir be abejo jį nuleidus ir uždengus pilnai čiužiniais, gaunasi patogus gultas saulės vonioms priimti. Kągi, šokam į vidų ir pažiūrėsime, kaip išdėstyta viskas šio namo laivo viduje. Thank you.
Na kągi, welcome on board, kaip sakoma. Taigi, užėjus į šitą nuostabią jachtą, mes jaučiame itin dailų ir gražų italų dizainerių rankos prisilietimą. Viskas yra išdėstyta taip ir sukomponuota kaip aukščiausios klasės prabangioj erdvėj. Čia mes turime tokią didelę erdvę su keturiais staliukais arba galimais uždengti didelėmis viršutinėmis uždangalo vietomis, kad gali susėsti netgi 20 žmonių. Ir štai yra juos aptarnaujantis baras. Čia dažnai įsitaiso didžėjai su įgarsinimo muzika. Ir šitoj vietoj be abejo, jeigu yra kažkoks tai verslo pristatymas ar pasitarimas, jūs galite pamatyti įvairiausią medžiagą ant patogaus televizoriaus. Einant per vandenį, jūs galite atidarę milžinišką liuką jausti tikro jūros vėjo ir gaivaus oro gurkšnį ir alsavimą. O štai pagrindinis valdymo pultas šitoje jachtoje yra toksai santūrus, konservatyvus, netgi šiek tiek vintažinis, galima pasakyti, kur mes matome valdymo greičių, perjungimo svirtis, savotiškas vairas ir visi prietaisai išdėstyti vienoje didžiulėje panelėje. Be abejo, apžvalga yra milžiniška ir visa elektronika, visi navigavimo, autopilotų ir kiti švartavimą pagelbėjantis prietaisai ir išdėstyti čia po ranka. Visur, kaip matome, yra prabangi, stora oda, išsiuvinėta storais dygsniais ir taip malonus tikro medžio masyvas. Be abejo, taip kaip ir turi būti tokios klasės laive. Bet tai dar nėra viskas. Dar jame yra labai graži, pilna erdvė apatinio aukšto. Pažiūrėkime, kaip išdėstyta viskas tenais. Eime. Taigi, štai apatiniam aukšte mes turime namų kiną. Čia yra instaliuotos puikios kolonėlės iš palangės, kaip visada, išvažiuojantis televizorius. Ir štai čia visi sukrytę, patogiai įsitaisę, gali stebėti vakarais siaubo filmus. Arba filmus, arba kelionės, arba kas tik tai jiems patinka. O štai čia mes matome koridorių su kajutėmis. Ir iš jų išpildymo mes matome, kodėl tai vadinasi VIP jachta. Tai yra be abejo nuostabi furnitūra itališko dizaino, linijos gražios, puikus vyriai ir nuostabi santechnika. Viskas platu, patogu, niekur nereikia nei spaustis, nei nepatogiai terptis. Kitamgi gale yra šio laivo virtuvė. Ir tai yra ne ta virtuvėlė, kur paprastose kateriuose arba jachtuose mes galime pasigaminti lengvą užkandį. Tai yra puiki pramoninė virtuvė, skirta tam, kad jūsų laivo šefas, kaip restorane, paduotų ir paruoštų jums ypatingus patiekalus. Tai yra puikus pramoninis keturių dalių
šaldytuvas, šaldiklis ir visos be abejo privalomosios geriausios firmos elektros priemonės, tai yra indaplovė ir kitos dalykus. O štai čia mes turime vynines, kurių šitam laive yra netgi keturios. Ir palaikant tam tikrą temperatūrą, žinovai galėtų mane tiksliau patikslinti, čia saugomas vynas ypatingiems atvejams. Na ir pažvelgiant į skyrių, į kuriuos aš dažniausiai užeinu, kai apžiūrinėju nenaujus laivus, tai yra kaipgi atrodo skiperių kajutės, kaip jie tenais gyvena, ar patogu, kaip jie išlaiko tvarką, švarą ir ar jos patogios, tai gan daug ką pasako apie laivą. Štai matome, kaip čia atrodo, kaip įrengta patogumas gyventi aptarnaujančiam personalui, tai yra jūsų skiperiui ir virėjui. O už šitų durų yra takas į mūsų laivo raumenys, į tai, kas veža į priekį. Ten labai mes į vidų nesigilinsim, tačiau bent per rakto skylutę pažvelkite, kaipgi tenais viskas išdėstyta. Taigi, toks yra laivas. Tai be abejo, tai asocijuojasi su namu. Ir jeigu ilgiau ramiai būnant jame, netgi nejauti diskomforto, kad nesi ant tvirtų pamatų ir polių, o esi laive, kuris netgi plaukia. Ir ne bet kaip plaukia. Šitie varikliai aptarnauja vandens išmetimo reaktyvinius variklius. Tai yra, jie veikia ne sraigtu varomi, ne velnas, ne koja, o purškia vandenį. Tokiu atveju, ypač mūsų kraštuose, jie yra labai palankus ir tinkami plaukioti sekliuose vandenyse. Taigi, toks prisilietimas prie šios nuostabios jachtos, tokia jos apžvalga. Ir prieš atsisveikindamas, aš kviečiu jūs pasimėgauti plaukimu su ja, ėjimu per atvirą vandenį, per galingą vėją. Pabūkime minutę kitą su šiuo laivu, o mes su jumis susitiksime lygiai po savaitės. Smagaus plaukėjimo. Iki.
Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakenman Travel.